Vitkui tapus direktorium, Kauno ligoninėje buvo sukurtas dar vienas labai svarbus etatas - direktoriaus pavaduotojas valdymui. Šį garbingą postą užėmė kaunietis inžinierius ekonomistas Kastytis Masalskas. Ką inžinierius gali turėti bendra su medicina? Jis esą žmonių negydo, konsultuoja ligoninės direktorių turto valdymo klausimais. Ką jis jums patarinėja tiksliai? Nelabai suprantu jūsų klausimą, ar man reikėtų aiškinti žodžio patarėjas. Man tiesiog patarinėja visais klausimais patarinėja ar konkrečiom sritim kažkokiam patarinėja. Visais klausimais, taip. Ir medicininiais? Ne. Jis medicininiais klausimais tikrai nepatarinė, nes neturi žmogus kompetencijos, jis yra ne medikas. Ką Vitkaus pavaduotojas Masalskas veikia ligoninėje, direktorius negali atsakyti. Kažką veikia, tik nelabai žinia ką. Aišku viena, pavaduotojui Masalskui mokamas daugiau nei 4000 litų atlyginimas. Ką jis konkrečiai atlieka ligoninėje? Kokia yra darbo specifika? Tai yra daugiau patarėjo funkcija. Kokias jūs pareigas čia atliekat ir ką patarinėjat būtent vadovui? Dabar aš esu, reiškiasi, direktorius pavaduotas valdymui, tai pavadinkim, tai negalima sakyti, kad būsiu patarėjas, o bandysiu, kaip sakyti, atlikti tas, kas numatyta darbo instrukcijoje tose pareigose. Tačiau įdomu, kaip 4000 litų algelę gaunantis ligoninės darbuotojas užsideklaravo įspūdingus turto sandorius už milijonus litų, be jokių notarinių sutarčių. Nu, sumos įspūdingos, tai ar nebijot jūs skolint, ar jums skolint tokių sumų be notarinių? Manyčiau, kad sutartys jos visos turi tą pačią juridinę galią, tas mes tikriausia ar skolinama ar investuojama, ten čia tikriausia deklaracijos šitie dalykai nesimato ir tikriausiai investuojant pinigus į vieną ar kitą vietą, tikrai aš galvočiau įvertinu visą situaciją. Kauno Respublikinės ligoninės direktorius Vitkus neslepia, Kastytis Masalskas tai geras jo bičiulis ir pažįstamas, todėl jam norint įsidarbinti į ligoninę, nereikėjo laimėti jokio konkurso. Draugas ištiesė draugui ranką. Ot kaip gražu! Valio! Puikiai žinot, kad aš anksčiau buvau gydytojas praktikas ir jis yra buvęs kažkada tai mano pacientas. Na ir nuo tų laikų yra užsimezgę pažintis ir kai man reikėjo tokio žmogaus, kuris turi ekonominį įsilavinimą, tai aš jo paprašiau, kad jis man padėtų. Draugas pažįstamas, artimas pažįstamas, tas metu mes gal tas bendravimas gal yra kokie 10-15 metų. Tačiau Vidos Čigrienės manimu, tokios draugų draugystės valstybinėje įstaigoje prie gero ligoninės neprives. Tai da blemba sudarbinkit į ligoninę kirpėjas žmonas, vaikus, monekenės meilužės ir da meilužių tų vyrus. Galės pacientai savo laimingi keliaut į dausas. Kurgi daugiau? Du koks gali būti draugas darbe? Turi būti specialistas darbe ir turi žinoti vadybos niuansus medicinoje. Jokių draugų šioje srityje negali būti.